morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you. Turbūt daugelis iš mūsų dar pamena tuos laikus, kai mamoms tekdavo rūpintis ne tik įprastinė būtimi, tačiau dar ir nemaža vystiklų krūva vonios kambaryje. Laimė, šiandien turime kur kas praktiškesnių priemonių vaikų auginimui. Sauskelnių turbūt rastume kiekvienuose namuose, kuriuose auga mažyliai. Vyjau, ateik čia, eik čia. Pažiūrėk, ką rankų turiu. Einam, pasikeisim sauskelnes. Padeda nebūti vien tik prie vystiklų ir vaikas pats atsipalaiduoja, tas miegas jo ramesnis, nėra taip, kad šokinėtų pastoviai, kad nu vis tiek, kad ir kaip bebūtų, mažesni vaikai jie sisioja šlapinas 20, iki 20 kartų per dieną, tai įsivaizduokim, kaip būtų mum, kai reikėtų pastoviai tiek lakstyti ir keisti sauskelnę. Praktiškumas, laiko taupimas ir švara – pagrindinės priežastys, dėl ko sauskelnės šiandien tokios populiarios. Juo labiau, kai jų gamybos formulė yra nuolat tobulinama. Pasiryžau sauskelnės naudoti vien todėl, kad jau šiais laikais sauskelnės nėra taip tokios sintetinės, nežinau, kaip čia įsireikšti, jos jau ir tikrai pralaidžios orui ir netaip dirgina už pakaliuko, nėra to tokio iššutimo. Pirmąsias sauskelnės apskritai, kai tai gimė, pradėjom naudoti, tai taip džiaugiamės, nes nuskaitykim, kokį 2 mėnesius mes neturėjom visai problemų su jokiu iššutimu ir taip džiaugiamės. Aišku, ir nereikia laikyti su ta vienkartinė sauskelnė ten pusę dienos. Mama Vida, auginanti 1,5 metukų vyjų ir besilaukinti 2 vaikelio, sako nesusidūrusi su neigiamu sauskelnių poveikiu. Tačiau ar visiems galioja ta pati taisyklė? Apie tai, ko nežinome, nors turėtume, kalbamės su gydytoja. Aišku, sauskelnės tai yra pasiekimas, kuris labai palengvino mamų gyvenimą dėl vaiko priežiūros, bet yra labai didelis bet. Visgi sauskelnės, kokios geros jos bebūtų, tai yra kaip šiltas kompresas ant užpakalio. O ten, kur šilta, kur šiek tiek drėgna, tai yra labai gera terpė veistis įvairiom bakterijom ir grybelėm. Sulaikyta drėgmė sauskelnių viduje ir išplitusios bakterijos pirmiausiai sukelia nemalonų pojūtį – odos uždegimą. Pirmiausias vaistas nuo tų visų pašutimų tai yra grynas oras. Pašutimas tai yra ne tai, kad odos sušilimas, tai yra šilta drėgna prisiveisia bakterijų įvairiausių ir jos sukelia odos uždegimą. Kur šilta drėgna, ten mėgsta ir bakterijos veistis, ir grybai. O čia susidurime su dar didesnėmis bėdomis. Bakterijos gali ne tik sukelti nemalonius pojūčius ir vienadienius simptomus, tačiau nulemti ir kur kas sunkesnės ligas. Taigi, kalbant, jeigu dėl mergaičių, tai jų mergaičių ir berniukų lytinių organų struktūra skiriasi. Jeigu kalbant dėl mergaičių, vėlgi šilta, drėgna, jeigu dar kartu ir kakučio atsiranda, kur daug bakterijų yra, yra labai didelė tikimybė vystytis lytinių organų uždegimam, tai yra bulvovaginitam. O tai po to grėsia, kad gali infekcija pereiti į šlapimo organus ir tai grėsia inkstų uždegimu. Gydytoja pabrėžia, kad berniukams prastų sauskelnių naudojimas gali prišaukti netgi nevaisingumą. Tad kaip išvengti šių sutrikimų ir pasirinkti teisingai? Atėjus į parduotuvę pradedame nuo vaiko svorio, pagal jį pasirenkame sauskelnių dydį. Jos neturėtų nei per daug įsirėžti, nei būti per laisvos. Aišku, mes renkantys sauskelnės, mamos jau pačios dažniausiai žino ir būna išbandžiusios ir gal mes čia ir mažiau kišamės, bet renkamės visą laiką sauskelnės, kad kiek mažiau būtų kvapų, kad kiek mažiau būtų chemijos, kad jos kvėpuotų, kad jos būtų pralaidžios orui. Kad jos būtų kiek tai įmanoma artimesnės natūraliam audiniui. Jeigu įsitikinote, jog jūsų pasirinktos sauskelnės pasižymi intensyviu sugeriamumu, turi savo sudėtyje raminamųjų medžiagų, yra pralaidžios orui ir patogiai apsitempia aplink pilvuką, galite lengviau atsikvėpti. Jūsų patogumui yra sukurtų produktų su drėgmės indikatoriais, kurie leidžia žinoti, kada jau metas keisti kelnytes. Aišku, tas sauskelnės, bet kuriuo atveju reikėtų pakeisti, jeigu naujagimis, tai yra prieš kiekvieną maitinimą. Tai yra 2, 2,5, 3 valandos, tai yra maksimum, kas galėtų būti. O jeigu jaučiat, kad jau tos sauskelnės yra pilnos,
reiktų pakeisti ir anksčiau. Tiesa, būna taip, kad prieš maitinimą pakeiti, po maitinimo jos vėl būna pilnos, nes naujagimiai jie dar dažnai ir valgo, ir tuštinasi vienu metu. Keičiant sauskelnes, mamos dažnai naudoja drėgnas servetėles, su kuriomis galima greitai ir švariai susitvarkyti situaciją, esant net ir ne pačioms palankiausioms aplinkybėms. Tačiau gydytojų teigimu, čia galioja ta pati taisyklė – naudoti tik patikimus kokybės gaminius. Todėl nuo šiol, besirenkant produktus mažųjų higienai, turėkite omenyje. Audinys turi būti pralaidus orui, tačiau gerai sulaikantis skysčius, be cheminių medžiagų ir švelnaus pluošto. O mažylį kelnyčių pasikeitimui kvieskite bent kas kelias valandas.